Didelis ženklas, jog mes mylime krepšinį ir mes džiaugiamės, jog esate su mumis. Masinis krepšinio kamuolių rekordas ir didysis kamuolio žygio varo už Lietuvą finalas Panevėžyje, kuriame mes susitikime. Šitam rekordo stebėtojus. Taigi dabar audringais aplodismentais pasitikite visus po vieną grūdį. Bernardas ir Dominas Klipstedt. Ir aš padau, kad visus jis mato. Yra Klaipėdos miesto meras. Jisai stovi ant stogo. Pagrindėtai jau galime mes jau dabar pasiekti nuo scenos. O čia susirinkusiems norėčiau pasiūlyti, kad jau pradėtumėte po truputį. Ir tiem, kas dar nemato, mes niekad nesigirsime. Ir džiazo ritmu. Klaipėda, jūs pasiruošę? Klaipėda, jūs pasiruošę? O ar kamuolių visiems užtenka? Ar kamuolių užtenka visiems? Mūsų rėmėja džiugo dėžiose keletą kamuolių. Tai mes dabar kartu su visa mero šeimyna pabandysime tų kamuolių padalinti ir tikimės, kad jų užteks. Parodykite oranžinę kamuolių jūrą. O ar šita jūra gali? Moteris, iškelkite rankas į viršų. Oi, kiek moterų ir su barzdom netgi. Gerai, aš tikiuosi, kad jūs viena nuotraukytė su iškeltais kamuoliais į viršų. Kol kas jau nemeskite į orą. 3-4 fotografai, paukštukai jau išskrido. Na ir dabar, po mano duotų signalo, visi meskime kamuolius į orą. Kaip tie kamuoliai iš tolimojo Šanchajaus atvyko į Lietuvą? 200 kubinių metrų tūrį. Kad būtų lengviau, pasakysime, tokiam kiekiui kamuolių pervežti reikia net 25 sunkvežimių. O šiandien didžioji diena. Dalyviai pasiruošę, kamuoliai laukia. Laukiam ir mes, ar pavyks Lietuvai patekti į Gineso pasaulio. Rekordų knygą įrašyti naują sporto rekordą. Jo registravimo sąlygos turi atitikti tarptautines to sporto šakos taisyklės. Jo registravimo metu turi dalyvauti.
dalyvauti nacionalinės kategorijos teisėjai. Vienu metu buvo mušinėjama net 30 tūkstančių kamuolių. Mes jau užsimuojame mūsų kaimynus lenkus apšauti lygiai dvigubai. Gaila tik, kad mes su Jurgiu negalime prisijungti prie šio tikrai puikaus pasaulio rekordo. Manau, kad kiekvienas skelbia, kad nepripažįsta dydžių, kurie neturi konkrečių matavimo vietų. Pavyzdžiui, gražiausia mergina, baisiausias nuotykis ir panašiai. Ar tvarė?